Aš esu Dovilė Bakonytė iš Šiaulių ir stojau į specialiąją pedagogiką ir logopediją. Aš pasirinkau specialiąją pedagogiką dėl to, kad man labai patinka vaikai ir aš bandžiau ieškoti profesiją, kur būtų galima suderinti ir lietuvių kalbą, ir matematiką, ir gamtos pažinimą įvairias sritis. Ir labai apsidžiaugiau, kai radau specialybę, kur galima daug ką suderinti. Aš pasirinkau Šiaulių universitetą dėl to, kad visų pirma, aš esu šiaulietė ir norėjau kuo arčiau gimtojo miesto. Ir kai pradėjau domėtis, kur specialioji pedagogika ir logopedija yra, kur galima pasirinkti šią specialybę, tai aš pamačiau, kad būtent vienintelė įstaiga yra Šiaulių universitetas. Ir mane tai labai nudžiugino dėl to, kad gimtajame mieste galiu ir toliau tęsti savo mokslus. Kadangi yra dvigubą specialybę, tai žiūrėsiu studijų eigoje, kas labiau sekasi ir ta kryptimi daugiau eisiu. Ir nuo vaikystės labai norėjau padėti vaikams, kurie turi kažkokią negalę, sunkumų, ir būtent šitą specialybę tą ir duoda įgyvendinti. Aš mokiausi Juliaus Janonio gimnazijoje ir visada stengiausi stropiai mokytis ir stengiausi pirmiausia dėl savęs, kad turėčiau žinių ir jeigu negaudavau maksimumo, kiek galima gauti, aš visada stengdavausi išsiaiškinti klaidas, kad kitą kartą žinočiau, kur to nebedaryti. Iš lietuvių kalbos egzamino gavau 90 ir man pačiai buvo tai labai didelis nustebimas, nes tikrai galvojau, kad bus sunkiau išlaikyti ir buvo man labai džiugu ir netikėta ir labai apsidžiaugiau tuo rezultatu. Kai sužinojau, kad man skiriama yra Kazimiero Butkaus stipendija, aš iš pirmiausia nustebau dėl to, kad aš buvau girdėjusi apie tokią stipendiją, tačiau nežinau tiksliai už ką jinai yra skiriama ir galvojau, kad tik tais išskirtiniai studentai gali gauti tą stipendiją ir aš buvau nustebusi, bet kai sužinau, kad tai skiriama už egzaminus, labai apsidžiaugiau. Mano laisvalaikis labai įvairus ir yra toksai kaip panašiai kaip dėlionė. Susideda iš įvairių detalių ir mėgstu ir piešti, ir groti gitarą, ir dėlioti dėlionės, organizuoti stovyklas ir dalyvauti jose. Po studijų dar tiksliai nežinau, ką toliau veiksiu, bet tikriausiai bandysiu ieškotis darbo pagal specialybę. Kol kas dar apie magistrantūrą nieko negalvoju, būtų įdomu pirmiausia išbandyti, kaip praktiškai pavyksta pritaikyti šitas darbo teorinės žinias ir vėliau nebent, jeigu matysiu, kad tikrai dar norėtųsi pasitobulinti, galbūt tada pagalvosiu apie magistrantūrą.